Labas, sveika prisijungusi prie 5-osios dienos. Visos iš mūsų patyrėme daugybę skirtingų dalykų ir esame skirtingame laiko tarpe. Kai kurios galbūt tik pradėjote savo vaisingumo kelionę, o kai kurios esame 3., 6., 12 mėnesyje ar daugiau nei 2 metus. Daugybė dalykų atėjo į mūsų kūnus ir mintis ir pasiliko čia. Tad šiandien mes fokusuojamės į paleidimą. Paleidimą negatyvios energijos, emocijų ir jausmų, kuriuos sukaupėme į savo kūnus ir mintis savo vaisingumo kelionės metu. Tad pradėkime. Taigi, šiandienos praktiką pradėsime stovėdamos ant kilimėlių. Dauguma šiandienos pratimų bus tokie fokusuoti į bokso, į spyrių pratimus, kad galėtume paleisti visą tą negatyvę energiją ir, žinoma, nusipurtimo, pasipurtimo tokie pratimai. Taigi, iš pradžių pradėkime giliais įkvėpimais. Įkvepiame per nosį, rankos į viršų kyla, iškvepiame pro burną, rankos leidžiasi žemyn ir kartojame kvėpavimą. Šiuo momentu, aišku, pradedame kurti intenciją šiandienai. Fokusas kaip ir aiškus, paleidimas. Ir pradėkime galvoti apie tas emocijas, mintis, viską, kas yra susikaupę per visą mūsų vaisingumo laikotarpį. Galite susifokusuoti galbūt į vieną kažkokią labai skausmingą mintį ar įvykį. Arba, jeigu nesinori, galite galvoti bendrai, tiesiog būtent apie viską, ką jūs patyrėte ir kas daugiau yra jums nebepakeliui šitoje kelionėje. Taigi turėkite visą tai savo mintyse, paskutinį kartą įkvepiam giliai, iškvepiam. Puiku. Ir pradėsime judesius su rankomis, darome, ištiesinėjame rankas ir sulenkiame ir darome tokį ratą aplink save. Lengvai, niekur neskubant, atrodo lyg stumtume tą energiją, visą blogį, įsivaizduokit, stumėte nuo savęs. Lengvai kvėpuojame, dar kartelį. Ir greitiname tempą. Atverkite plačiai pirštus ir įsivaizduokit, kad iš tiesų atrodo lyg valytumėte visą energinį lauką aplink save, visą savo aurą. Puiku ir greičiausiai kiek išeina. Paskutinį kartą. Puiku, paleidžiame. Darysime tą patį, tik tais judinsime rankas į priekį ir važiuojame žemyn, į viršų ir vėl sugrįžtame žemyn. Rankos juda taip pat, susilenkia ir išsitęsia ir visą priekį savo atrodo lyg išsivalome. Išstumėme. Ir greičiau. Ir dar greičiau. Paskutinį kartą. Puiku, nupurtame rankas, atsipalaiduojame. Šaunuolės. Judinsime galvą į šonus, niekur neskubėdamos. Pradėsime nuo galvos
Ir mažiname judesį, bet greitiname tempą. Iš vieno šono į kitą. Ir dabar iš viso darome mikro judesiukus ir smarkiai judinam galvą. Galite užmerkti akis. Judinam taip, kaip norisi ją pajudinti. 3, 2, 1. Lengvai sustojame. Atsimerkiame. Šaunuolės. Judėsime prie viršutinės kūno dalies. Judinu pečius pirmyn ir atgal. Rankos tiesiog keliauja kartu su pečiais. Kūnas per juosmenį pasisuka į vieną šoną ir į kitą. Lengvai sukinėjame, atpalaiduojame pečius ir pirmyn atgal. Nesvarbu, kaip atrodot iš šono ar ne, nepamirškit to, svarbu dabar, kaip jūs jaučiatės, kokios emocijos kyla. Mes šiandien dirbame su paleidimu. Tai tikiuosi, kad visos esat saugioje erdvėje ir galite daryti tokius judesius, kokius jums norisi šiuo momentu, kad pavyktų viską paleisti. Ir greitinam tempą. Ir dar greičiau purtomės su viršutinė kūno dalim. Galite judėti pirmyn atgal, jeigu norisi paleisti galvas. Ir 3, 2, 1. Lengvai sustojame. Šaunuolės. Ir apatinė kūno dalis, jinai taip pat turi būti visa paleista, pasipurtome ar ne su ją. Ir realiai tiesiog iš lėto keliame vieną koją ir kitą. Patogiai, jaučiame saugiai, galite plačiau atsistoti, taip kaip patogiau. Ir greitinam tempą. Paleiskite savo dubenį, paleiskite šlaunis. Tiesiog lengvas bėgimas vietoje, plačiomis kojomis. Ir greičiausiai, kiek galit. Jauskit, kaip visas kūnas purtasi. Ir 3, 2, 1. Paleidžiame, įkvepiame į viršų, rankos kyla. Leidžiame žemyn. Kylame vėl į viršų. Ir leidžiame žemyn. Ir pakylame į neutralią poziciją. Šaunuolės. Pradėsime savo pratimus. Iš pradžių fokusuosimės į rankas ir tada keliausime prie kojų. Taigi darysime pratimus po 20 sekundžių. Ir pirmasis pratimas yra laikome kumščius 3 kartus. Greitai smogiame į priekį ir 4 į viršų. Ar ne? Turėtumėte jausti tempimą savo šone. Tai darome vieną ranką ir tuomet iš karto keliaujame į kitą ranką. Siūlau pritūpti, ar ne? Toks lengvas skvotas, lengvas pritūpimas. Ir pasiruošiame 20 sekundžių. Keliaujam. Ir 1, 2, 3 į viršų. Ir 1, 2, 3 į viršų. Ir 1, 2, 3 į viršų. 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 Ir paskutinį kartą į viršų. Šaunuolės. Kitas pratimas, vėlgi rankos kumščiuose. Smogiu į šoną, pasisuku su kūnu, grįžtu per vidurį vėl į pritūpimą. Smogiu į kitą šoną, grįžtu per vidurį į pritūpimą. Pasiruošiam 20 sekundžių ir 1, 2, 1, 2. Šaunuolės. Nepamirškit kvėpuoti. Ir paskutinis 2. Šaunuolės. Kitas pratimas.
Lenksime kojas į pritūpimą, rankos išlieka vėl kumščiais ir darysime smogimą iš apačios, važiuodami viena ranka ir kita ranka, ar ne? Rankos juda ratais atgal. Pasiruošiam, 20 sekundžių ir 1, 2, 1, 2. Ir paskutiniai 2. Šaunuolės. Kitas pratimas. Sėsime į pritūpimą, rankos kumščiuose ir smūgiuosime greitai į priekį, šiek tiek pasisukant kampu. Smūgiuojame kaip įmanoma greičiau ir tiksliau, ištiesiant pilnai ranką. Pasiruošiam ir dar keletą kartų. Ir paskutiniai 2. Šaunuolės. Keliaujame prie kojų. Pirmasis kojų pratimas. Eisime į pritūpimą atgal ir spiriu koją į priekį. Ištiesiu pilnai, fokusuojuosi į smarkų ir gerą kojos ištiesimą ir spyrį iš kulno. Na, nepergyvenkit, jeigu šiek tiek žemiau pavyksta, ar ne taip aukštai, viskas tvarkoje. Svarbu yra išlaikyti balansą tarp kojų, ar ne, gražią laikyseną ir būtent tas pats spyris. Pasiruošiam 20 sekundžių ir keliaujame vieną koją, spiriu. 2, 3, 4, 5, toliau darome. Ir paskutinis. Super. Darysime tą patį su kita koja. Pasiruošiame. Ir važiuojame atgal. Spyris. Super. Dar vienas kojų pratimas. Kojos kartu sulenktos ir spirsime kojas į šonus, keisdami vieną koją ir kitą. Rankos išlieka čia patogumui. Spiriu į šoną, grįžtu, pernešu svorį, spiriu su kita koja į šoną. Pasiruošiam 20 sekundžių. Ir 1, 2. 1, 2. Šaunuolės. Paskutiniai. Super. Ir paskutinysis šio raundo pratimas. Kojos plačiai, sulenktos, rankos kaip patogu čia ir įsivaizduojame šiek tiek boksininko poziciją. Šokinėsime nuo vienos kojos ant kitos. Toks lengvas puspirščių judėjimas, ar ne? Vėlgi 20 sekundžių. Ir nepamirštam kvėpuoti. Paskutinės sekundės ir paleidžiam. Įkvepiam, iškvepiam. Kartojame dar kartą. Turime 40 sekundžių pertrauką. Įkvepiam, šį kartą paleidžiam ir vėlgi nusipurtom viską. Kaip norisi, nesvarbu, kaip kojos, rankos juda.
šaunuolės. Kartosime dar 2 raundus šių pratimų. Dabar jau, kadangi viskas aišku, viskas žinoma, pasibandėte, norėčiau, kad pasifokusuotumėte tai, kaip jūs jaučiatės, ar ne? Prisiminkite šiandienos intenciją, prisiminkite tas visas emocijas. Ir kas gali būti geriau, kai mes boksuojamės, ar ne, arba darome spirimo pratimus. Galite tikrai pasitelkti vaizduotę, galite išsiboksuoti, išsilieti, paleisti visą tą blogąją energiją, ar ne? Taigi pradėkime iš naujo, 2 raundas, 1 pratimas, 3 kartus į priekį ir 1 į viršų. Keliaujame ir 1, 2, 3, op. 1, 2, 3, op. 1, 2, 3, op. Ir paskutinis šaunuolis. 2 pratimas, smūgis į šoną pasisukant su kūnu. Pasiruošiam ir 1, 2. Paskutinis šaunuolis. 3 pratimas, pritupimas ir iš viršaus smūgis su kumščiu. Pasiruošiam ir 1, 2. 1, 2. Paskutiniai 2. Super. Taigi, keliaujame į kitą. Pritupimas ir smūgiai su kumščiais į kampus, ar ne? Šiek tiek pasukti. Vėlgi, fokusuojamės į greitį ir į smūgio stiprumą. Pasiruošiam ir paskutinės sekundės. Ir paleidžiam. Šaunuolės. Keliaujame prie spyrių su koja. Priekinis spyris. Pasiruošiu atgal. Spyriu į priekį. Ir keliaujam žemyn. Spyris. Paskutinis šaunuolės. Keičiame pusės. Pasiruošiam ir žemyn spyriu. Ir paskutinis. Super. Kojos kartu, šiek tiek sulenktos, spyriai į šonus. Pasiruošiam ir spiriam, spiriam. Paskutiniai 2. Šaunuolės. Ir paskutinysis 2 raundo, kojos plačiai, sulenktos ir šakinėsime nuo vienos kojos ant kitos. Pasiruošiam ir paskutinės sekundės ir atsipalaiduojam.
Įkvepiam. Iškvepiam. 40 sekundžių poilsis. Įkvepiam. Iškvepiam. Ir dar kartelį. Ir paleidžiam. Ir vėlgi nusipurtam. Dar kartą primenu, nesvarbu, kaip jūs atrodot. Svarbu, ką jaučiate širdyje ir mintyse, ar ne? Ir atsipalaiduojam. Šaunuolės, paskutinis raundas. Ir tuomet keliausime susitikti su savo mintimis ir paleisti viską galutinai. Taigi, pirmasis pratimas. 3 kartai į priekį ir 1 į viršų. Keliaujam. 1, 2, 3, op. 1, 2, 3, op. Paskutinį kartą. Šaunuolės. Keliaujame į antrąjį pratimą. Smūgis į šoną ir pasisukimas su kūnu. Ir 1, 2. Ir paskutinis kartas. Šaunuolės. Taigi, kitas pratimas. Iš apačios smūgis, judinant rankas, ratu atgal. Pasiruošiam. Ir 1, 2. Paskutiniai 2. Šaunuolės. Paskutinis rankų pratimas. Sėsime į pritūpimą. Ir smarkus šoniniai pančiais. Pasirašiam. Ir 1, 2. Ir paskutiniai 2. Šaunuolės. Keliaujame į spyrus kojom. Pasiruošiame 1 koją ir keliauju atgal, spiriu. Išlaikome balansą ant kojos. Ir paskutinį kartą spyris atgal. Šaunuolės, keičiame pusės, pasiruošiam ir atgal, spiriu. Ir paskutinis. Super. Dar 2 pratimai. Kojos kartu ir spyriai į šonus. Pasiruošiam. Ir spiriu. Grįžtu. Nepamirštam kvėpuoti. Ir paskutiniai 2. Šaunuolės. Ir paskutinis pratimas. Kojos plačiai. Sulenktos nuo vienos kojos prie kitos maži šuoliukai. Ir
Paskutinės sekundės. 3, 2, 1. Sustojam. Įkvepiame ir paleidžiam. Įkvepiam ir paleidžiam. Dar kartą. Įkvepiam. Paleidžiam aukštai. Ir vėlgi pasipurtam. Šaunuolė. Stovim prie kilimėlio galo. Iš lėto lenkiame kojas, atsisėdam. Padedam savo atsigulti. Ištesiame pilnai kojas. Atveriame jas, leidžiame nuvirsti mūsų kojų pirštams į šonus, pečiai žemyn. Ir dabar, kad nuraminti savo širdies ritmą ir šiek tiek pačiom nusiraminti, ar ne, po aktyvių pratimų, padarysime keletą kvėpavimų, fokusuojantis taip, įkvepiant per pilvą, šonkaulius krūtinę. Viena ranka bus ant krūtinės, arba galite uždėti abi. Ir kai iškvepinėsit, būtinai per burną, per atvirą burną, padedate savo su ranka spausti krūtinę ir iškvepiate staigiai, ar ne? Padarysime keletą kartų tokį. Tai vieną ranką ar abi dedu ant krūtinės ir lengvai įkvepiam. Ir iškvepiam, stumiam. Dar kartelį. Ir iškvepiam. Dar kartojam, įkvepiam, iškvepiam ir dar 2 kartai įkvepiam, stumiam ir paskutinį kartą įkvepiam. Super, šaunuolės. Padėkite rankas ant žemės, atverkite delnus. Pradėkite kvėpuoti ramiai, savo ritmu. Galite užmerkti akis. Gulite patogiai, kūnas saugus. Šį momentą pradėkite keliauti į savo vidų. Ten, kur viskas pažįstama, ramu ir saugu. Ir prisiminkime šiandienos intenciją apie paleidimą visų neigiamų emocijų, energijos. Ir paprašysiu jūsų paskutinį kartą pagalvoti apie tai, kas jūs neramino, kas galbūt pravirkdė, kada buvote nepatenkinta, nepasitenkinusi, kada pradėjot galbūt nebetikėti ar praradot motyvaciją, tada, kada jautėt didelį skausmą širdyje. Ir kiekviena mintis ir emocija, kurią dabar prisimenat, viskas kaupiasi viename dideliame burbule jūsų viduje. Kaip magnetas jis sutraukia viską, ką jūs atsimenate neigiamo. Ištraukite tą kiekvieną dalelę, kiekvieną negatyvią dalelę iš kiekvieno kampelio savo kūne. Pagalvokite apie kiekvieną kūno dalį, savo kojas, rankas, krūtinę, širdį, pilvą, pilvo apačią, gimdą, galvą. Kiekvieną savo kūno dalelę išvarykit tą neigiamą emociją ir mintį. Ir nusiųskit ją prie to didelio burbulo, kuris viską sujungia į vieną.
dabar aš skaičiuosiu nuo 5 iki 1. Ramiai kvėpuokit, matykit tą burbulą savyje. Ir kai prieisime skaičių 1, visos giliai iškvėpsime pro burną ir pro burną išleisime tą didelį susikaupusi negatyvų burbulą. Paleisime jį į visatą ir atsikratysime jo iš savo kūno ir minčių. Tai dar bandome sujungti viską, nusiųsti bet ką, ką prisimenate, link to burbulo. Ir 5, 4, 3, 2, giliai įkvepiam, 1, paleidžiam. Matykit, kaip tas burbulas iš lėto palieka jūsų kūną. Natūraliai kvėpuokit, jums patogiu ritmu. Matykit, kaip jis po truputį iškeliauja ir išeina. Skrenda vis toliau nuo jūsų. Pradeda sklaidytis. Ir pradėkit jausti lengvumą savo kūne. Pradėkit jausti lengvumą savo galvoje. Kiek daug vietos dabar atsirado sukurti naujoms, pozityvioms emocijoms. Atkurti tikėjimą ir pasitikėjimą savimi ir savo kūnu bei visa vaisingumo kelionė. Ir nepamiršti, kodėl jūs joje esate. Ir nepamiršti tos laimės momento, kada jūs pasieksite savo sėkmę. Iš lėto pradėk sugrįžti į čia ir dabar. Pajudink savo pirštus. Atmerk akis. Man natūraliai norisi šypsotis, tikiuosi ir jums. Ir padėk savo atsikelti ir atsisėsti ant kilimėlio. Labai tikiuosi, jog visos jūs jaučiatės puikiai, jaučiatės lengvesnės. Taigi užtvirtinsime šitą praktiką su 3 paskutiniais įkvėpimais. Ir nepamirškit, kad dabar jumise yra žymiai daugiau vietos tiek jūsų kūne, tiek jūsų mintyse, kurią jūs galite užpildyti pozityvumu, tikėjimu, meile. Ir nepamirškit, kad jūs esat šitame jau kelyje ir jūsų sėkmė tikrai aplankys jūs neužilgo. Tad įkvėpkim. Dar kartelį. Ir paskutinį kartą. Ačiū labai, kad prisijungėt, ačiū labai, kad paleidot. Visada galit sugrįžti į šią praktiką, jeigu jaučiat, kad dar ne viską paleidot, jeigu kažkas neramina, ar ne?
galite sugrįžti į šią dieną, į šią praktiką ir viską pakartoti. O rytoj keliausime toliau ir pasitikėsime šios kelionės tikslu, norais, savimi, savo kūnais ir viskuo, kas supa. Visa energija, kurią šiandien jau pradėjome kaupti.